Sveiki, Ramūnas. Taigi, ačiū visiems dar kartą, noriu padėkoti visiems už sveikinimus, už gimtadienio palinkėjimus, tie, kurie siuntė, tie, kurie nešėt. Mes čia tūsinamės, palinamės ir važinėjame su kartingais, važinėjame su mocais. Elektriniai, va, paklausim, žiūrėk. Nu, bičias, nu kaip? Kaip tau buvo? Puikiai. Laivas dabar. Labai gerai. Patiko su mocais? Taip, labai. Pirmą kartą nevažiavęs, ar važiavęs buvai su mocais? Pirmą kartą važiavai. Esu važiavęs, tik su elektriniu pirmą kartą. Ir koks jausmas su elektriniu? Labai geras. Geras, ne? Rauna iš vietos? Jo. Ir antro leido, ne, dabar tau važiavot? Ar pirmo važiavai? Pagal mane pirmo. Nustatymo pirmo, antras, nežinau, bet užteko, ne? Jo, užteko. Pasibandymui, kaip sakant, pasibandymui. O kaip guldyt buvo jausmas? Gerai. Gerai, kai sunkesniais važinėjau prieš tai, tai... Čia realiai yra krosinis vos, nes čia nu, gali varyti. Per kiek nuvažiavai? Geriausia ratą? Tuo pasižiūrėsiu. Aš netam. Per... Ai, nevažiuoja, ne? Pasit. La. Mes jau būsim spiešau, bet atsargiai tam diržų. Kas yra? Bet diržų, jei bet nežinau, kaip čia bus su jais. Nu, per kiek tu nu, geriausiai atvažiavai? 26 su kapeikom. 26 su kapeikom. Aš 25. O kas geriausiai atvažiavo iš visų? Kas geriausiai atvažiavo iš visų? Nežinai? Reikia... Iš šito, ne? Nu, taip pat to pažiūrėsim gerai. O, labas, Dariu. Taip, čia Andrius yra. E-Power Arena. Vilniuje. Būtina atvažiuoti, kas neatvažiavo, praleido. Rokai, kas tavo atsitiko? Mergakys geriausias. Ne, ne, taigi sakė, kažkas dar geriau valė, palapažės. Ne, viskas, mergakys šiandien. Šios dienos iš vis geriausias. Eina, saukiai. Paina GPS, po to Andrius Parma jūsų žemdė. Tai bus mane viskas dienos yra visus pasvažiavo. Čia jūsų, Gediminas. Bus jo. Antanas Bumbatai, jūsų. Riksmas. Rimantas turbūt jo. Virgis tai Virgis, ne? Aurimas. Aurimas tai visi. Gerai, tai vis tiek duosiu, jo. Tai visi to pasnešiu. Taip ir turi būti, ne? Pirmas aš. Pum, pum, pum. Va, čia yra. Čia yra mano vienas iš senesnių draugų, ne? Markas, kur... Pasišiaušusiu. Pasišiaušusiu, kur mes visur varom, visą laiką lakstėm daug kur varėm, ne? O Jėzų. Nu, tai va. Tik Jėzų žino. Tai o tu kada su parašiutu šokai, tu ar ne šokai? Ar kada šoksi su manim parašiutu? Ką? O kitas klausimas būtų buvo? Su parašiutu. O kitas klausimas būtų buvo? Kada su parašiutu šoksi? Kai turėsiu licenciją. Ne, tai vis tiek prikabins tave, žinai. Tai tada ir prikabins? Nu, prikabins, jo. O kaip, bijai biškai, ar ne, pasmen, nešokai nekartą, suprašau. Nekartą nešokai. Bet gerai, žinok, būtų išbandyti. Tikiu. Čia geras dalykas labai. Tai va, einam dar, pažiūrėsime, kas čia važiuoja. Neringa. Jo, ar dar kartą noriu pakartoti, ir aš įdėsiu komentaruose ir nuorodą, tenai galima tiek mano mokymus pasiimti, ir plus galima ir tokia kaip ir padėka padaryti, arba dovaną gimtadienio progą, tai aš po to įdėsiu komentaruose. Pažiūrėkit, bet atmerkakis.lt, pasversi brūkšnys, gimtadienis, brūkšnelis 2018. Va, ta nuoroda bus. Tai jeigu kas nuėgit, pažiūrėkit, aš ten paruošęs tokių šiek tiek esu dovanėlių. Ok, pažiūrim, kas šiandien. Moteris 27. Kas yra? Oba, neringai naują duoda, žiūrėk, aukšta. Su motu biškį pakaitinėjo, bet dabar jau. O, o. Bet diržų varysi. O, žiūrėk, Nikas filmuoja savo mamą, ne? Jam sutrenksim, bet ne, neturėtų, ne, viskas gerai. Kažkai. Mama filmuoja. Ką? Taip. Jo? Čia su mamos telefonu, mama prašė, ar tu pats pasiėmėjai? Ar tu pats pasiėmėjai? Ne, mama. Mama prašė? Tai va, neringa varo. Tomas GPS varo. O Tomas Vilniažas, kaip turi būtis? Tomas
supykęs, nes aš geriausiai aš šiandien. Ne beje, kebra, nu, mano prašiausias laikas buvo, bet 25.00 kažkiek tai. Tai dabar yra... Bet neringa su geris, su... Važiuojame, nu? Kiek neringa varo, pažiūrime. Neringa 31 varo, ne? Tomas spaudžia 26, kiek tik gali. Wow, ne? Edvinas 29, Vaidas 28, Tomas. Tai turi būt varo. Aušra. Siesta, ne? 29. Tai va, šia gimtadienis, kas buvo, tai džiaugiasi plus dar. Biškutį su šitais pavažinėjom, aš šiandien du šuolius padariau jau parašiutų, vieną filmavau, tikrai buvo. Jo. Ačiū dar kartą visiems, kurie sveikino su gimtadienius, esu paruošęs ir jum dovaną, ir jum paruošęs dovaną, neringa, neringa. O Tomas varo prieš neringą. Žiauriai. Tai va, ir... Ačiū dar kartą visiems, noriu tiesiog, kad jūs nueitumėte tenai nuorodą, pasižiūrėkite ir aš įdėsiu, ok? Iki.